kažkodėl man rodo silpną ryšį, tai aš laukiu. Ma, gerai. Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius ir pradu savo tiesioginę transliaciją iš legendinės virtuvės, iš kurios esate matę daugelį mano video. Su manim kava. Galite matyti kavą ekrane. Čia yra kava be kofeino, kadangi jau vėlus metas ir kavos su kofeinu negaliu gerti. Ir čia yra pienas, bet tai yra migdolų riešutų pienas. Taip, migdolų riešutų pienas, man žmonai mėgsta, tai aš iš jos, jei nematant, nugvelbinėjau. Ir kaip esu žadėjęs praėjusią savaitę, kai dariau video transliaciją, tiesioginę transliaciją ir kalbėjome apie treniruočių programų sudarimą, tai liko daugybė klausimų, kuriuos aš neatsakiau ir dabar pažadėjau, kad juos atsakysiu ir dar šiandien tą darysiu, kalbėsiu valandą, aš nežinau, kiek suspėsiu, dėl to, kad stengsiuosi vėl, kiek įmanoma, detaliau visą tai paaiškinti ir nežinau, kokią dalį atsakysiu, bet vėlgi nenoriu stengtis atsakyti kuo daugiau klausimų ir atsakyti trumpai arba atsakyti nekonkrečiai. Gerai, tada negaišdamas laiko pradedu nuo tos vietos, kurioje sustojau praėjusį kartą ir tai buvo, beje, jūs, kai rašėte man klausimus, tada buvo vienas postas, po kurio turėjote rašyti, bet parašėte po to po dviem dar sekančiais postais. Tai tie, kurie šiandien dar neišgirsite savo atsakymų į savo klausimus, dar nenusiminkite ir tai nereiškia, kad jūs jų neišgirsite, jūs šiek tiek sumaišėte, susipainiojote, kur reiktų rašyti klausimus, bet aš prieisiu ir prie jūsų klausimų. Tada gerai, gali būti, kad tai tik tai įvyks šiek tiek vėliau. Bet tada skaitau ir atsakinėju tuos pagal eiliškumą, kurie buvo užduoti po pirmo mano postu, kuomet paskelbiau temą. Čia yra Naglio klausimas, su kuo sudarinėjant programą galima jungti pečius. Ir jis rašo, nes praeitą buvo krūtinė ir bicas, taigi norėjau sužinoti, kokią raumenų grupę patartumėt jungti juos. Ir kažkas ten duoda patarimą, kad galime jungti su trapecija. Naglis, iš tiesų tai priklauso, kelių dienų yra treniruočių programa. Jeigu trijų dienų treniruočių programa, tai reiškia, kad turite tris didžiasias raumenų grupės. Tai yra krūtinė, kojas ar nugarą ir tada kojam, kadangi lieka atskira diena ir tai jau šventas dalykas, tada pečius galima jungti arba prie krūtinės, arba prie nugaros. Jeigu treniruotės pagal 4 dienų programą, tada pečiai gali turėti ir turėtų turėti visiškai atskirą dieną ir tada jau prie pečių galima arba prijunginėti arba bicepsą, arba tricepsą. Trapecija, kaip siūlo jūsų kolega dar vienas Facebook'o vartotojas, taip yra teisingas variantas, teisingas pasirinkimas, nors anatomiškai trapecija yra nugaros raumo, jinai priklauso nugaros raumenų grupiai, bet jinai dažnai treniruojama, dažniausiai treniruojama su pečiais. Okay. Taip, toliau sekantis klausimas. O tonas. Labas, Andriau, įdomi jūsų nuomonė šiais klausimais. Pirma, pagal ką nusprendžiate, kiek pratimų reikėtų atlikti vienai raumenų grupiai? Jei galima paklausti, ir kiek kuriai raumenų grupiai. Pagal ką nusprendžiu? Pagal metodiką nusprendžiu, yra didžiosios raumenų grupės ir mažosios raumenų grupės. Didelėms raumenų grupėms ir didelės raumenų grupės yra kojos, nugara ir krūtinė, reikia daugiau pratimų. Mažoms raumenų grupėms, kurios priklauso pečiai, rankos, blauzdos ir pilvo presas, taip saliginai, reikia mažiau pratimų. Ir priklausomai nuo sportingo pasirinkimo lygio, nuo jo stažo ir nuo to kelių dienų, ir tai yra treniruočių programa, tai dideliams raumenų grupėms gali būti, tarkime, krūtiniai, kojoms ir nugarai nuo 3, netgi iki 6 arba 7 pratimų. Ir tada mažoms raumenų grupėms nuo 1 iki 4. Antras. Jūsų nuomonė, kelis kartus per savaitę reikėtų treniruoti vieną raumenų grupę vyrams / moterims. Kodėl? Ir tas klauselius tikslas. Pirma, raumenų masės didinimas, antras svorio metimas. Jeigu tikslas yra didinti raumenų masę, tada optimaliausia yra treniruoti raumenis vieną kartą per savaitę. Ne? Ir tada vėl juos treniruoti praėjus savaitėj. Čia prieš kokį gerą mėnesį mačiau postą vieno dėstytojo iš Lietuvos sporto universiteto, kuris pasidalino nuorodą į straipsnį, kuriame kažkokie mokslininkai padarė tyrimus ir tyrimų išvada buvo ta berods, kad sportininkam optimaliausia būtų treniruoti raumenys du kartus per savaitę, jeigu jie siekia raumenų masės augimo arba raumenų jėgos augimo. Tai tokia buvo mokslininkų išvada, kita vertus. Moderniame kultūrizme ir tai jau yra kelis dešimtmečius. Didžioji dalis sportininkų, tai yra daugiau turbūt negu 9 iš 10, vieną raumenų grupę treniruoja tik tai vieną kartą per savaitę. Treniruojant dažniau, greičiausia, kad raumenų grupė neatsistatys nuo vienos treniruotės iki kitos. Ir kitas yra dalykas, daugeliu atveju gali būti raumenų grupių persidengimas. Tai yra
jeigu treniruojate krūtinę, tada kaip pagalbinis raumuo dirba tricepsas, kai treniruojate tricepsą, tricepsas dirba kaip pagrindinis raumuo, ar kai treniruojate pečius, jeigu atliekate pečiams spaudimus, tai tricepsas vėlgi dirba kaip pagalbinis raumuo. Todėl gali atsitikti ir taip, kad tricepsą treniruojate vieną kartą per savaitę tiesiogiai ar du kartus netiesiogiai, tarkime su krūtinė ar su pečiais, panašiai atsitinka ir su bicepsu. Todėl šiandieninėme moderniame kultūrizme ir būtent moderniame kultūrizme sportininkai, varžybiniai sportininkai pasiekia didžiausią raumenų masę, didžiausią dydį, tai tendencija yra vieną raumenų grupę treniruoti vieną kartą per savaitę. Tai yra tokia jau kelių dešimtmečių pasaulinė praktika, tai nėra tik tai mano nuomonė. Ir vyrams, ir moterims tai būtų greičiausia tas pats. Nebent kai kuriais atvejais, jeigu raumenų grupė yra atsiliekanti, verta ją treniruoti du kartus per savaitę, bet viena treniruotė turėtų būti sunkesnė, kita lengvesnė. Bet vėlgi tada įprasminga tik tai jau didesnį treniruočių stažą turintiems sportininkams, naujokams nereikia. Ir ar tada tai būtų ar raumenų masės didinimas, ar svorio metimas, tai neturėtų skirtis dėl to, kad svorio metimas, ne, kaip riebalų deginimas, jisai labiausiai priklauso ne nuo treniruočių, ne nuo to, kiek kartų vieną raumenį treniruoti per savaitę, bet nuo mitybos. Tai sudarius sukūrus kalorijų deficitą, tik tada svoris krenta ir riebalai dega. Tai vienintelis galimas variantas, kad jie degtų. Trečias klausimas. Į ką atkreipiate dėmesį sudarinėdamas programą merginoms / vaikinams? Atkreipiu dėmesį pirmiausia į tikslus, ką jie nori padaryti su savimi. Tai yra numesti, priaugti. Bet čia yra lygiai greičiai vėlgi su mityba. Tada atkreipiu dėmesį į jų sveikatos būklę, ar yra kažkokio apribojimų, ar yra apribojimų dėl stuburo, ar yra apribojimų dėl sąnarių būklės, tai yra, ar yra apribojimų parenkant ir atliekant pratimus dėl lankstumo. Jeigu žmogus nelankstus, tada atsiranda labai daug apribojimų parenkant jam pratimus. Nelankstus žmogus negalės pritūpimų daryti, galbūt rytupsų negalės daryti, tikrai negalės daryti mirties traukos, netgi štangos traukos prie pilvo pasilenkus. T-grifo traukos negalės daryti, štangos traukos tiesiomis kojomis, kai kuriais atvejais netgi spaudimus kojomis sunku atlikinėti, tai į lankstumą atkreipiu dėmesį. Daug lengviau yra dirbti su žmogumi, kuris turi silpnus raumenis, bet yra labai lankstus, negu su tuo, kuris yra stiprus, bet turi labai menką lankstumą, tai lankstumą atkreipiu dėmesį. Toliau tada atkreipiu dėmesį priklausomai nuo to, ką žmogus nori padaryti į jo proporcijas. Tai yra, kaip yra išsivystęs raumenis, yra kiek raumenų jisai turi ir kur jų daugiau, kur jų mažiau. Į proporcijas, tai yra, tarkime, gali būti, kad pas vaikiną, ne, pečių juosta yra plati, bet kojos labai, labai menkai išvystytos, kojos labai kūdos. Todėl tada reikia prioritetą skirti kojoms. Arba jisai treniravo rankas ir bicepsas jam gerai augo, bet tricepsas prasčiau augo. Tada prioritetas treniruočių programoje, treniruojant rankas, turėtų būti tricepsui. Reikia atsižvelgti į treniruočių stažą, kiek laiko žmogus treniruojasi. Priklausomai nuo to, kiek laiko jisai treniruojasi, jo programa gali būti daugiau arba mažiau intensyviai. Jeigu žmogus yra naujokas, jis negali atlyginėti labai daug pratimų, negali labai dažnai ar labai ilgai treniruotis. Ką dar tada reikia atkreipti dėmesį? Stažą pasakiau. Su stažu taip pat dar ateina toks dalykas, kaip techniškas pratimo atlikimas. Kuo žmogus turi didesnę patirtį, jeigu tai yra gera treniruočių patirtis, o didesnė tikimybė, kad jisai techniškai atlikinės pratimus. Jeigu žmogus yra visiškas naujokas, jam taip pat reikia parinkti tuos pratimus, kurie būtų techniškai nesudėtingi ir kurios jis atlikinėtų saugiai. Tai yra būtų labai maža traumos tikimybė tuo atveju, jeigu jisai pratimus atlieka netaisyklingai. Ką aš turiu omeny? Tarkime, jeigu duodame naujokui daryti treniruočių programą, prašome ir duodame naujokui daryti pritūpimus su štanga ant pečių, jeigu jis netaisyklingai juos darys, gali sužaloti nugarą, gali sužaloti kelius. Jeigu naujokas netaisyklingai darys, tarkime, kokius nors mostus su hanteliais į šalis, netaip ranką pasuks arba per smarkį alkūnę sulenks, pratimas nebus toks efektyvus. Bet jisai net nežalos, tai yra jisai greičiausiai netraumos, o jeigu traumos, tai tik tai pasirinkus per didelį svorį, nebent gali patemti petį. Tai yra, kiekvienas pratimas turi skirtingą rizikos laipsnį, pagal tai dar reikia atsižvelgti ir pagal tai atrinkinėti pratimus ir iš tų pratimų tada dėlioti programą. Tada reikia dar atsižvelgti į kūno tipą. Priklausomai nuo kūno tipo, taip, vyrų yra trys kūno tipai, ektomorfas, mezomorfas ir endomorfas.
Ir merginų keturi kūno tipai yra bananas, kriaušė, obuolys ir X forma yra tarpiniai kūno tipai. Priklausomai nuo kūno tipo vėlgi reikia parinkti, kiek dienų tam žmogui yra optimalu treniruotis. Gali ateiti žmogus ir sakyti, kad aš noriu treniruotis 5 kartus per savaitę, bet 5 kartus per savaitę jam treniruotis neverta, nes jeigu jo tikslas yra auginti raumenų masę ir jo treniruočių stažas labai maž, labai dar menkas. Ir jis jaunas ir kūdas vaikinas, tai jam treniruotis 5 kartus per savaitę yra savižudybė. Jam reikia tada paaiškinti, kad jis turi treniruotis 3 kartus per savaitę. Tarkime, jeigu ateina mergina, kuri turi kriaušės kūno tipą, tai reiškia, kad apatinė kūno dalis yra daug tokia pilnesnė negu liemuo ar negu pečių juosta, negu rankos, jinai gali galvoti, kad jį reikia dirbti tik tai apatinę kūno dalį, tai yra sėdmenys ir šlaunys, ir visiškai nereikia nieko daryti su viršutinė. Tai tokį dalyką irgi reikia paaiškinti. Ir tada skirti beveik vienodai dėmesio tik viršutiniai, tiek apatiniai kūno daliai, nes viršutinę kūno dalį reikia šiek tiek pastaminti, pečių juostą ar nugarą, tam, kad vizualiai tai šiek tiek išlygintų proporciją su platesnė apatinė dalimi. Ir tada, o kad apatinę dalį padaryti mažesnių apimčių, tai jau ne treniruočių pagalba, tai daroma tik tai mitybos pagalba. Tai man atrodo, kad pagrindinius tuos tokius momentus, į ką reikia atsižvelgti sudarinėjant treniruočių programą, atsakiau. Ok, Viliaus klausimas. Ar yra kokia metodika, kaip išlyginti raumenų apimtis? Tai vienos rankos apimtis matomai didesnė nei kitos, trapecijos ne vienodos, vizualiai ir panašiai. Atsiprašau, Viliau, šito klausimo aš pabaigiau praėjusią transliaciją. Toliau, Mantas, sveiki, kaip turėtų atrodyti 4 dienų treniruočių programa, norint 4-galvį ir 2-galvį kojų raumenys išskaidyti jas ir treniruotės. Man tai kol kas tai man toks pats širdžiai pasimiliausias klausimas, nes kažkas pagaliau nori daugiau dėmesio skirti kojams. Jeigu 4 dienų treniruočių programa, okay, reikia galvoti. Aš tada siūlyčiau taip, tarkime, pirmadienį daryti tradiciškai, tegu būna krūtinė bicepsas, antradienį tada tegu būna 4-galvis šlaunies raumuo, trečiadienį poilsis, tada ketvirtadienį pečiai ir tricepsas, o penktadienį nugara ir 2-galvis šlaunies raumuo. Kodėl nugara ir 2-galvis šlaunies raumuo? O todėl, kad jeigu atlikinėjate mirties trauką arba hiperekstenzijas, tai yra atsilenkimus sulelėje veidų į apačią, kur rankas susikryžiuojate nugarai, ten 2-galvis šlaunies raumuo jau dirba kaip pagalbinis raumuo. Jeigu atlikinėjate mirties trauką tiesiomis kojomis, kas yra pratimas galiniai šlaunies daliai, ten nugaros apačia dirba kaip pagalbinis šlaunies raumuo, kaip pagalbinis raumuo. Todėl bet kuriuo atveju tada, jeigu treniruojate nugaros apačia, dirbs 2-galvis šlaunies raumuo, galinės šlaunies dalis. Jeigu treniruojate galinės šlaunies dalį, ne tik treniruoklių pagalba, bet ir atlikinėjate, tarkime, tuos tą mirties trauką, su štanga tiesiomis kojomis, tada apatinė nugaros dalis dirbs, tai reiškia, kad šitos raumenų grupės yra persipinusios, jos persidengia, todėl galime jas treniruoti ir vieną dieną. Ir aš gan dažnai taip darau, jeigu man, tarkime, išeina padaryti daugiau treniruočių per savaitę ir tenka kelias treniruotės apjunginėti, tada aš būna, kad galinę šlaunies dalį prijungiu prie nugaros. Ok, Maidutas. Sveikas, mano ūgis 1,78 m, svoris 83 m, auginu raumenų masę. Visą dieną dirbu fizinį darbą, daug vaikštau arba ilgai stoviu. Kiek man kalorijų reikia suvartoti per dieną? Kokias raumenų grupės turėčiau labiau treniruoti ir kokį kardio reiktų daryti? Šiek tiek klausimas jau nukrypsta nuo temos. Dalis klausimo yra į temą. Ok. Kiek kalorijų suvartoti? Vaidu, tai aš nežinau dėl to, kad greičiausia, kad jums reikia savo svorį padauginti iš 36 ir čia bus tas kalorijų skaičius, kuris jums tikriausia bus optimalus. Kažkas tokio būtų panašaus. Kiek tiksliai labai sunku pasakyti, nes reikia žiūrėti, kaip atrodote, koks yra riebalinis sluoksnis ir koks iš tiesų tas fizinis aktyvumas yra. Čia tokio bandymo pagalba eksperimento būtų tik tai galima tiksliai pasakyti, bet toks atspirties taškas galėtų būti savo kūno svorį padauginus iš 36. Kokias raumenų grupės reiktų labiau treniruoti, tai jeigu tikslas yra bendra raumenų masė, tai reikia treniruoti didžiasias raumenų grupės, tai yra kojas, nugarą,
krūtinę, dėl to, kad jas treniruojant mažesnės raumenų grupės kaip pečiai ir bicepsai ir tricepsai vis tiek pasijungia kaip pagalbiniai ir jie vis tiek bus stimuliuojami ir vis tiek kauks. Kokį kardio reiktų daryti, jeigu jūsų darbas yra fizinis, yra daug vaikštote, tai kardio jums jau nereikia daryti. Tai būtų daugiau greičiau laiko gaišimas negu nauda. Sveiki, ar būtų galimybė sužinoti, kaip sportuoti ir kokius pratimus atlikinėti, bei kokių neatlikinėti, kai turės peties sąnario ankštumą, būčiau labai dėkingas. Peties sąnario ankštumas yra tokia patologija, kai labai sunku ranką už nugaros atvesti arba kelti į viršų, tai pratimai, kurių nereiktų atlikinėti, būtų štangos spaudimas arba laisvos, arba smito treniruoklyje iš už galvos, tai čia numeris vienas, tada pristraukimų už galvos ir vertikalių traukų už galvos, tada dar gali būti sudėtinga atlikinėti spaudimus ne tik iš už galvos, bet ir hantelių spaudimus sėdint. Tai šitie pratimai būtų tokie patys sudėtingiausi ir jų labiausiai reikia vengti. Dėl visų kitų, tarkime, mostų į priekį, į šalis, tada teoriškai neturėtų būti bėdos, ar praktiškai ta bėda yra, ar ne, aš nežinau, dėl to, kad aš nesu šalia jūsų ir negaliu to matyti. Ir ką atlikinėti, tai reikia didinti peties sąnario paslankumą. Ar peties sąnario paslankumas yra didinamas tokiais peties mobilumo pratimais ir sąnarių mankštos pratimais, kurie atliekami arba su medinė lazda, arba su elastinga guma. Tie pratimai yra aš tuos pratimus atlikinėjau prieš visas savo treniruotes ir mano YouTube kanale, jeigu rasite mane Andrius Pauliukevičius YouTube kanale ir ten rasite tikrai ne vieną mano treniruotę ir ten tuos pratimus su guma galite pamatyti, ten aš nieko neslipiu, viską papasakoju, tai tie pratimai didina peties sąnario paslankumą ir greičiausia, kad tų pratimų dėka aš tokių bėdų neturiu, tai jums tada irgi vertėtų juos daryti. Tai Kestučio klausimas. Daug kur teko skaityti, kad geriausia nugarą treniruoti su bicepsu, kadangi treniruojant nugarą, bicepsas jau gauna kažkiek krūvio. Taip teisingai, krūtinė su tricepsu. Ar pritarėte tam? Pritariu, nors yra ir skirtinga nuomonė, kai bicepsas treniruojamas su krūtinė, dėl to, kad argumentas yra toks, kad bicepsas, kuris bicepsą treniruojant po nugaros, jis jau būna pavargęs ir sunkiau jį ir jis negali kelti tokio didelio svorio. Tai va, tai yra argumentai ir kontrargumentai ir už vieną ir už kitą teoriją. Todėl aš nesakyčiau, kad yra viena teisinga, kita neteisinga. Jos abidvi kaip ir teisingos, kaip ir neteisingos tuo pačiu metu ir kuri geriausia veikia jums, jau reikia Kestutį bandyti pačiam. Toliau jisai tęsia. Kaip žinome, nugarai yra viena didžiausių raumenų grupių, treniruoti pratimų yra daug, bet kurie pratimai treniruoja skirtingas nugaros vietas, iš kokių skirtingų pratimų reikėtų rinktis, kad netreniruoti tos pačios vietos. Norint pečių apimties geriau 8 ar 10 pakartojimų ar 12-15. Ačiū, jisai kelis klausimus suvėlė. Kalba apie tai, kad nugara yra didelė raumenų grupė. Taip, nugara, kalbant taip jau šiek tiek suprastinti, ją sudaro 3 didelės raumenų grupės, tai nugaros tiesusis raumuo, tai yra mums matoma apatinė nugaros dalis, nors jis susiraumoina per visą stuburo ilgį, bet mes matome tik tai jūs minę jo dalį, nes tada krūtinė dalį dengia platusis raumuo ir tada viršuje esančią kaklinę dalį dengia trapecinis raumuo. Tai va, bet tai būtų bet kuriuo atveju tiesusis nugaros raumuo, kuris iš esmės treniruojamas. Palaukiu, kol ryšys sustiprės, nes dabar man rodo telefonas, kad ryšys yra silpnas. Ok, tai tiesusis nugaros raumuo treniruojamas mirties raukos arba hiperekstenzijų pagalba, dabar platusis nugaros raumuo treniruojamas pirmiausia pristraukimu, po to štangos traukos prie pilvo, hantelio traukos prie pilvo ir vertikalių ir horizontalių traukų pagalba ir tada trapecija, kurie irgi yra nugaros dalis, dažniausiai treniruojama su pečiais, trapeciai pratimus, tu gero visi žinote. Norint pečių apimties geriau daryti ar 80 pakartojimų, ar 15, ar 12-15. Aš nežinau. Aš nežinau dėl to, kad nėra atsakymo. Ir vėlgi tik tai galima sužinoti bandymų būdu ir jums gali būti skirtingai negu man. Taip, Evaldas, kas kiek laiko rekomenduotumėte keisti sporto programą arba bent jau seka prieimų skaičių? Ar mityboje maistą reikia taip pat keisti?
Treniruočių programą rekomenduojama keisti paprastai kas 3 mėnesius. Tai nėra mano rekomendacija, tai yra tokia bendra rekomendacija, bendra tokia informacija. Ir ar mytyboje maistą reikia taip pat keisti? Mytybą reikia keisti nepriklausomai nuo treniruočių programos, tai yra reikia keisti arba nekeisti. Jeigu jūsų tikslas yra didinti raumenų masę, tai jūs turite visada valgyti daug kalorijų, o ten ką keisti, jūs ten nieko daug neprikeisite. Visada tai yra ir pagrindiniai sveikiausi baltymų, angliavandenių ir riebalų šaltiniai visada lieka tie patys. Jums tik tai priklausomai nuo riebalinio sluoksnio reikia arba daugiau, arba mažiau valgyti. Bet tai neturi didelio tokio ryšio, glaudaus ryšio su treniruočių programa. Sveikas, ką patartum dėl turimos vadinamos tenisininko alkūnės traumos? Tenisininko alkūnė tai yra kuomet dilbio sausgyslės, kurios kabinasi, žodžiu, skauda alkūnė, gali skaudėti dilbį, sausgyslės, kuriomis dilbio raumenys kabinasi prie alkūnės. Ką patarčiau daryti? Teoriškai tai yra uždegiminis procesas ir tada, kai yra uždegiminis procesas, reiktų. Uždegiminis procesas geriausiai gyja, kai ta vieta, tas sąnarys, tas sausgyslė arba tas raumuo nėra apkraunamas, kai jam suteikiamas poilsis. Tai reikia arba nustoti treniruoti viršutinę kūno dalį, arba kitas variantas, tada galima treniruoti viršutinę kūno dalį, bet kuo mažiau apkrauti alkūnę, ką aš turiu meni, galima atliekant tarkim mostus pečiam iš šalis. Atgal į priekį alkūnė nedirba, ne atliekant suvedimus krūtiniai su anteliais arba su lynais arba treniruoklį alkūnė nedirba. Atliekant puloverį su lynu arba su anteliu nugarą alkūnė nedirba. Apatiniai nugaros daliai treniruoti alkūnės nereikia. Čia toks jau būtų švelnesnis variantas. Dar kitas yra variantas, jeigu kuo mažiau norite save riboti, tai tiesiog bandyti pratimus ir eliminuoti tuos, ar neatlikinėti tų, kurie sukelia skausmą. Tai jau vėlgi tik tai bandymo pagalba atliekama. Tai yra galimi trys variantai, kuriuos aš vardinau. Duodate visišką poilsį, kitas dalykas atlikinėti tik tuos pratimus, antras variantas atlikinėti tik tuos pratimus, kuriuos atlikinėjant alkūnė yra visiškai neapkraunama, jinai statinėje padėties, turi tik tai statinį krūvį alkūnės sąnarys. Ir trečias variantas galite dirbti ir per alkūnės sąnarį, tai yra atlikinėti pratimus bicepsų ir tricepsų ir tarkime spaudimus, krūtinėje arba traukos nugarai, bet pasirinkti tuos variantus arba tuos paėmimus ir tuos kampus, kuriais atliekant alkūnės neskauda. Kristina, domina full body programa sportuojant ant treniruoklių vieną kartą per savaitę, kitom dienom sportuoju grupinėse kalinetikos treniruotėse. Kristina, jeigu norite full body programos, tai principas yra vienas pratimas kiekvienai didžiai raumenų grupiai. Tai tada vienas pratimas pilvo presui, vienas pratimas nugaros apačiai, vienas pratimas tada keturgalvių šlaunies raumeniui, vienas dvigalviui, galima sėdmenims, vienas krūtiniai ir vienas nugaros plačiajam raumeniui. Dar galima pečiams. Pečiams arba rankoms nebūtina dėl to, kad jie kaip pagalbiniai raumenys bus apraunami treniruojant krūtinę ir nugarą. Ir tuos treniruoklius jau atsirinksite, čia nėra sudėtinga. Bet esmė yra principas po vieną pratimą kiekvienai didžiai raumenų grupiai. Lukas, sportas naudojant kūno svorį. Kiek kartų per savaitę daryti programą? Čia matau, jau kažkieno atsakymas bus. Rašo Edvinas, raumenį 48 valandas duok pailsėk ir toliau gali daryti tą patį. Teoriškai taip, bet sunku pakomentuoti, Lukai, tai aš žinau, labai mažai jūs parašyte, kad naudojate savo kūno svorį, ne? Bet koks jūsų tikslas, koks jūsų stažas, kai aš nežinau, labai sunku pasakyti, ar jūs norite priaugti raumenų. Jeigu norite priaugti raumenų, treniruodamas į savo kūno svorio, santykinai savo kūno svoris nėra didelis apkrovimas, išskyrus galbūt prisitraukimus ir atsispaudimus nuo lygiagrečių. Po to, jeigu tai yra atsispaudimai nuo žemės, nėra didelis apkrovimas savo kūno svoris, jeigu tai yra jeigu pritupimai su savo kūno svoriu, nėra didelis įtupstai, nėra didelis, pilvo presą galima su savo kūno svoriu daryti. Didesnis apkrovimas, jeigu mokate atsispaudinėti žemyn galvą su savo kūno svoriu, tai yra pratimas jau pečiams, priekiniai pečių daliai, tai yra didelis jau apkrovimas, nes tai yra toks sudėtingas pratimas ir sunkus pratimas. Visais kitais atvejais, jeigu treniruojate su savo kūno svoriu,
Tai suveiks, jeigu esate naujokas ir dar čia yra tik jūsų pati treniruočių pradžia ir tokio stimulo, ir tokio pasipriešinimo, ir tokio krūvio tada jums užteks. Jeigu esate jau pažengęs sportininkas šiek tiek, tada savo kūno svoris yra per mažai. Kiek kartų per savaitę daryti programą, tai 3 kartus tada patarčiau. Dėl to, kad su savo kūno su... Vis tiek kiekvieną raumenį tada treniruosite greičiausiai daugiau negu vieną kartą per savaitę, galbūt 2 arba 3, dėl to, kad su savo kūno svoriu nėra tiek daug jau raumenų. Kai treniruojate, tarkime, krūtinės salėje su štangomis, tai galite atlikinėti krūtiniai spaudimus, tarkime, 3 kampais. Kai atsispaudinėjate nuo grindų, tai irgi galite kelis kampus keisti. Galite daryti su pėdomis ant žemės ir delnais ant žemės, bet pėdas užsikelti aukščiau, tada daugiau dirbs viršutinė krūtinės dalis. Ir galite atvirkštinį variantą, jau kai bus ir bus 3 skirtingi kampai, bet tada pečiams yra tik tai vienas pratimas, tik tai atsispaudimai žemyn galvą, nugarai, plačiam raumeniui su savo kūno svoriu yra prisitraukimai 3 skirtingais paėmimais. Tai irgi kaip ir nėra mažai, bet kojoms pritūpimai ir įtūps, tai tik tai, tai nėra daug. Greičiausia, tada, kad jums reikės kiekvieną raumenų grupę treniruoti galbūt ir 2 kartus per savaitę. 2 kartus per savaitę turbūt būtų optimalu. Okay. Airidas. Visi žino, kad negalima treniruoti pečių su kojom dėl kraujo varinėjimo. Ne visi žino, Airidai. O kodėl galima treniruoti blauzdą praktiškai prie bet kurios raumenų grupės? Dėl to, kad Airidai blauzda yra maža raumenų grupė ir ją tiek jau labai daug kraujo nesutekės. Dovilė. Čia keli man komplimentai. Ačiū, Dovilė. Ir tada klausimas. Ar jums gražu moters išvystyta viršutinė kūno dalis, taip kaip sėdmenys ir kojos, ir kurių viršutinės kūno dalies raumenų moterys neturėtų bijoti akcentuoti? Klausiu, nes pastebiu tendenciją, kad moterys neproporcingai treniruoja kūną. Ačiū už atsakymą. Matau čia komentaruose daug besikartojančių klausimų iš ankstesnių video, tad siūlau visiems peržvelgti ankstesnės temas taip pat. Geras klausimas, Dovilė. Gražu tada, kai yra raumenynas išvystytas proporcingai. Tai yra, jeigu mergina treniruoja kojas ir treniruoja sėdmenis, ir tarkime, jau matosi, kad tai yra sportininkės kojas ir sportininkės sėdmenis, bet viršutinė kūno dalis yra netreniruota arba labai menkai treniruota, tada gaunasi toksai šiek tiek disbalansas. Gali susidaryti įspūdis, taip vaizdžiai kalbant, kad viršutinė kūno dalis yra vieno žmogaus, o apatinė kūno dalis yra kito žmogaus. Nors toks dalykas yra dažniau pastebimas stebint vyrų figūras negu moterų figūras. Ir aš nežinau, ko neturėtų bijoti moterys treniruoti. Gražu, kai pečiai yra šiek tiek apvalūs, kai tie raktikauliai nėra išlindę. Gražu, kai viršutinė krūtinės dalis turi šiek tiek raumenukų ir tada, jeigu mergina yra liekna, tada šonkaulių nesimato. Gražu, kai rankos yra šiek tiek raumeningos. Iš tiesų, neturėtų problemų. Tai yra mergina, kuri sportuoja ir kuri daug dėmesio skiria ir sėdmenims, ir kojoms turėtų, galbūt nebūtinai tiek pat daug, bet šiek tiek dėmesio skirti ir viršutinį kūno dalį. Paprasčiausiai tam, kad ta figūra atrodytų subalansuota. Tai yra, dabar čia Dovilė turbūt apeliuoja į daugelį kitų merginų, kurios šito dalyko bijo. Tai merginos, tarkime, kai jūs matote vaikinus, kurie treniruoja krūtinę ir pečius ir rankas, bet visiškai netreniruoja kojų. Ar jums tai atrodo juokingai, ar tai jums atrodo nejuokingai? Jeigu jums tai atrodo juokingai, tada greičiausiai ir jūs, jeigu treniruosite tai sėdmenis ir kojas, jūs taip pat irgi atrodysite. Jeigu jums tai atrodo nejuokingai ir jums tai atrodo gražu, tada galite irgi treniruoti tai kojas ir sėdmenis ir jūs irgi atrodysite gražiai. Gerai. Germano klausimas. Andriau, aš sportuoju boksą 3 kartus per savaitę ir kilnoju svorius 2 kartus. Tikslas priaugti svorio, turiu greitą medžiagų apykaitą, kokius produktus, kaip geriau sportuoti. O, Germanai, panašų klausimą prieš kelias savaitės atsakinėjau su savo kovos menų treneriu Alfredu Lifšicu. Beje, Alfredo auklėtinis Nikita Krylov praėjusį savaitgalį, tai yra šeštadienį, laimėjo 5 kovą iš eilės su UFC, tai sveikinimai Alfredui. Ir šitas video yra ir mano Facebook paskyroje, ir mano YouTube paskyroje. Ir tada trumpai pasikartosiu tai, ką mes aną kartą sakėme, kad
Šiaip jau kultūrizmas ir kovos menai yra sunkiai suderinami dalykai. Ir jeigu norite kažkokio aukštesnio rezultato, turite pasirinkti kuri nors vieną. Arba raumenų masę, arba boksuotis. Jeigu norite suderinti abu dalykus, tai greičiausia, kad būsite visur vidutinis. Jeigu jums to užtenka, tada viskas gerai. Man asmeniškai to užtenka. Dėl to aš ir šiek tiek pakilnoju, ir šiek tiek pasiboksuoju, man užtenka visur būti vidutiniu. Šiek tiek dar knygas prašau. Tai va, jeigu jums to užtenka, tada kilnojant svarius du kartus ir boksuojantis tris kartus per savaitę, turint greitą medžiagų apykaitą, na ką reikia padaryti? Pirmiausia, tai reikia stengtis, kad valgymai būtų labai kompleksiniai. Ir tą jau esu sakęs praeitos transliacijos metu, kompleksiniai valgymai tai reiškia, kad kiekvieno valgymo metu, kurių turi būti mažiausiai 5 per dieną, reikia valgyti kartu ir baltymus, ir angliavandenius, ir riebalus. Kai bus kompleksiniai tokie valgymai, iš visų makronutrientų, tada maistas jūsų virškinimo sistemoje užsilaikys ilgiau ir tada bus didesnė tikimybė, kad organizmas daugiau jo įsiurbs, daugiau pasisavins. O dėl pačių treniruočių, tai kuo mažiau treniruositės kartų per savaitę, tuo greičiau augsite. Svorį šiaip optimalu būtų treniruotis tris kartus, o boksą tada reiktų sumažinti, nebent boksas jums yra svarbiau. Bet vėlgi, kaip sakiau prieš tai, tai yra toks prioritetų dalykas, yra jūsų pasirinkimo reikalas. Paulius, ar gerai kiekvieną treniruotę darau vis skirtingai ir keičiu pratimus, ar vis dėlto reiktų juos keisti kas mėnesį ar daugiau? Pauliau, jeigu jūsų žinios leidžia, kaip keisti pratimus ir kokius pratimus keisti kitais, tada labai gerai. Aš asmeniškai kiekvieną treniruotę irgi keičiu pratimus. Daugelis patyrusių sportininkų, kurie žino, ką daro, kiekvieną treniruotę daro šiek tiek kitaip negu prieš tai buvusią. Erikas, bicepso pertreniravimas įtakoja jo augimo ir atsistatymo laiką. Ačiū, teiginys, bicepso pertreniravimas įtakoja jo augimo ir atsistatymo laiką. Taip teisingai. Gal tai mitas, bet jeigu ne, tai kokiu principu jį vėl atstatyti į katabolizmo ir anabolizmo procesą? Irgi čia jūs susivertė. Katabolizmo procesas tai yra, kuomet raumuo nyksta. Anabolizmo procesas yra, kada raumuo auga. Bicepso pertreniravimas. Aš ne visiškai supratau jūsų klausimą, todėl aš jums tokią labiau bendrą informaciją pateiksiu. Bicepsas yra maža raumenų grupė. Kuo mažesnė raumenų grupė, tuo sunkiau ją pertreniruoti ir tuo greičiau jinai atsistato po krūvio. Tai reiškia, kad didelė raumenų grupė, tokia kaip keturgalvį šlaunies raumenį arba nugaros plautį raumenį arba tiesųjį nugaros raumenį, greičiausia, kad galite treniruoti tik tai vieną kartą per savaitę ir treniruojant dažniau, jie tikrai neatsistatys. Dėl to, kad kuo didesnė raumenų grupė, tuo didesnį svorį jinai kelia. Kuo didesnį svorį jinai kelia, tuo daugiau laiko reikia jos atsistatymui. Bicepsas santykinai yra maža raumenų grupė, dėl to jinai kelia mažą svorį, kadangi jinai kelia mažą svorį, reikia mažesnio laiko jos atsistatymui. Ir yra didelė tikimybė, kad jeigu yra geras atsistatymas, gera mityba, geras miegas, bicepsą galima treniruoti ir du kartus per savaitę. Dalius, būtų gerai, kad papasakotum, kaip sutilpt viską į tris treniruotes savaitėje, labai domino supersetai. Dar būtų gerai, kad patartum, kaip sustaryti programą, pramušti su prisitraukimais, kurie padėtų greit užpildyti šią spragą. Čia irgi matau prieštaravimą, daliau. Supersetai yra toks padidinto intensyvumo metodas, kurį naudoja tokie patyrę sportininkai. Jeigu treniruojatės tris kartus per savaitę, tai vargu ar jums reikia tada supersetus daryti. Tai yra toks yra netitikimas. Supersetus verta daryti, jeigu treniruotės bet jau keturis kartus per savaitę. Kaip susidaryti programą tam, kad pramušti su prisitraukimais? Arnoldas Švarsnegris naudoja tokį metodą, atrodo, tai vadinosi 50 ar tai 100. Esmė yra ta, kad jisai tol atlikinėdavo prisitraukimus, kol atlikdavo, man atrodo, kad tai buvo 50 pakartojimų. Tai yra atlikinėdavo tiek serijų, kiek reikia tam, kad surinktų 50 pakartojimų. Tarkime, jūs pirmos serijos metu sugebate padaryti 8 pakartojimus, antros serijos metu galbūt tik tai 5, trečios jau tik tai 3. 8 plus 5 plus 3 yra 16. Toliau darote dar tiek serijų, kiek reikia, iki tol, kol padarote 50 pakartojimų. Beje, aš šitą dalyką irgi esu daręs. Ir aš darydavau, tai ir man atrodo mano bičiulis Paulius Ratkevičius darydavo, mes darydavom kartais treniruotės metu 100 arba 120 prisitraukimų. Tai yra, tol būdavom prie skirsinio, kol padarydavom 100 arba 120 prisitraukimų.
Ir beje, kaip aš, kai man buvo 18 ar 19 metų ir svėriau dar šiek tiek mažiau, kokius apie 70-75 svėriau tuo metu, aš jau tuo metu galėjau padaryti 20 pristraukimų. Ir dabar, būdamas 34 ir sverdamas virš 100, vis dar padarau 20 pristraukimų. Bet tą metodą, apie kurį dabar paminėjau, aš prieš kokius gerus 5 metus naudojau. Tuo metu, kai priaugau daugiau svorio ir man pristraukimus darėsi sunku daryti, tą metodą naudojau ir jis man jis labai padėjo. Kaip viską sutalpinti į 3 dienų programą, tai kalbėjau prieš tai kelis klausimus atsakinėdamas, ar kokie splitai galimi 3 dienų. Ok, tada Viktoras. Kaip sudaryti nugaros treniruotę be mirties traukos? Gal yra kažkoks alternatyvus pratimas, kuris bent kiek gali sustoti mirties trauką? Po skriptum lankstumas labai mažas, nes net pirštų galais negaliu pasiekti pėdų. Taip, Viktorai, lankstumas mažas, tada darykite į preekstenzijas, tai yra atsilenkimus sulelėje nugarai vietoj mirties traukos. Gerai, Paulius ir Gintarė klausia. Turėjau 4 dienų treniruotę, tačiau dėl riboto laiko gaunasi tik 3 kartus per savaitę eiti į salę, todėl iš pradžių bandžiau 4 dienų treniruotę daryti lengvančių grafikų, tačiau per didelį tarpą į treniruočių gaudovus ir nutarėjau pasidaryti tiesiog 3 dienų programą, kur prie nugaros dienos pridėjau tricepsą, prie krūtinės pridėjau bicepsą ir po to kojų diena, tačiau pavyzdžiui krūtinės ir bicepsų diena yra labai ilga treniruotė. Todėl ką geriau daryti, ar mažinti serijų skaičių iki 3, ar mažinti pakartojimų skaičių, ar mažinti tarpus tarp priėjimų ir pratimų. Man kažkaip smagiausius treniruotės, kai užtrunka apie valandą. Tikiuosi, paaiškinimas ir klausimas aiškus. Čia Pauliaus greičiausias klausimas. Pauliau, iš esmės į tą klausimą esu atsakęs prieš tai. Pametėte pečius kažkur, tai galite, tarkime, jeigu prie nugaros dienos pridėjote tricepsą, prie krūtinės pridėjote bicepsą ar po to kojų dieną. Geriau tada prie nugaros pridėkite, tarkime, pečius, o rankas prie krūtinės. Krūtinėje darykite 2 pratimus, atsiprašau, 3 pratimus, bicepsui ir tricepsui po 2. Su kojomis viskas gerai, kaip suprantu, visą dieną kojomis, tada nugarai 3 pratimus, pečiams irgi 3, nes turite 3 skirtingas pečių galvas. Viskas. Sveiki, noriu paklausti, kaip atlošti pečius ir išsitiesinti nugarą bei sumažinti skausmą. Sunku sėdėti ilgai išsitiesus, norisi susiriesti į kamuliuką, ar susilenkti, jaučiamas nuovargis bei tempimas kaklo srityje ar tarp menčių. Kokius pratimus patartumėte atlikti nugaros tiesimui ir pečių atlošimui, taip pat skausmo mažinimui? Giedrė klausia. Giedrė, labai sunku labai taip tiksliai ir detaliai rekomenduoti, dėl to, kad aš jūsų nematau, nežinau, kas yra tiksliai su jūsų nugara. Gal jūs turite skoliozę, tai yra stuburo iškreipimą į šoną, gal jeigu esate pečiai suvesti į priekį ir susikuprinusi, galbūt yra pareiškėjęs kifozės linkis. Kifozės yra nugaros viršutinės dalies linkis, krūtinės dalies linkis, tada žmogus toks šiek tiek kaip kablys yra. Gali būti, kad tiesiog yra raumenų įtampa, gali būti, kad raumenys yra persilginti, yra visai lės ir dingų priežasčių, dėl ko gali būti tie simptomai, kuriuos jaučiate. Kaip atlošti pečius ir ištiesinti nugarą bei sumažinti skausmą, gali būti tokios jau bendros rekomendacijos, kurios tiktų visais atvejais, bet jos ne viską išsprendžia, dėl to, kad aš labai tiksliai nežinau jūsų bėdos, nes jūsų nematau. Tai reikia tada ištempinėti krūtinę ir priekinę pečių dalį. Irgi tai pratimai su guma arba su gumomis arba su lazda, kai rankos lošiamos atgal, ir da stiprinti galinę pečių dalį ir stiprinti vidurinę trapecijos dalį ir stiprinti raumenis, kurių funkcija yra atlošti pečius atgal. Tai yra toks kompleksinis dalykas. Priekinę pečių juostos dalį reikia ištempinėti, galinę reikia sutraukinėti ir stiprinti. Tai yra tada tas sukuriamas naujas toks balansas ir nugara jau šiek tiek ir pečiai ir laikysena pastiesina. Bet čia aš jums nei viską atsakiau, nes į viską atsakyti negaliu, kaip sakau, dėl to, kad nežinau konkrečios situacijos. Simonas, jeigu treniruojama 2 raumenų grupės, pavyzdžiui, nugarai ir bicepsas, po kiek pratimų programoje turėtų būti nugarai ir bicepsui? Nugarai gali būti nuo 3 iki 7, bicepsui gali būti nuo 1 iki 4 priklausomai nuo stažo ir nuo fizinio pasirengimo ir nuo raumenų masės, Simonai.
Natalija, kiek pratimų vienai raumenų grupiai reikėtų padaryti vienos treniruotės metu? Sportuoju 4 dienas per savaitę, stengiuosi orientuotis į masės auginimą. Vėl tas pats, Natalija, tą sakiau jau. Tai yra ne jūsų kaltė, jūs nežinojote, bet tai sakiau. Ar įmanoma, kad raumenų masė auga, tačiau jėga krenta? Pats pastebėjau riebalinio sluoksnio sumažėjimą ir bendros kūno masės sumažėjimą, bet pačių raumenų apimtis atrodo didesnė, nors darbinis svoris šiek tiek krito. Dangiras klausia. Dangirai, labai sunku, tiksliai vėlgi atsakyti, yra labai sunku jums pačiams įvertinti. Teoriškai, jeigu krenta kūno svoris ir mažėja riebalų sluoksnis, nu, čia faktiškai šitie dalykai vyksta kartu visada, tada yra didelė tikimybė, kad mažės ir raumenų jėga dėl to, kad tai yra bendras katabolizmas. Kai metate svorį arba kai metate, aštate riebalų sluoksnį, kažkiek nukrenta į raumenų, kažkiek sudega į raumenų. Dėl gali būti, kad mažėja raumenų jėga ir gali būti, kad mažėja raumenų apimtis. Nors jums atrodo, kad didesnė, bet jeigu jėga mažėja, gali būti, kad ir deginate šiek tiek raumenų. Bet tai yra beveik neišvengiama. Tadas. Manau, visą laidos pradžioje reikėtų akcentuoti bet kokiu klausimu. Jeigu jūsų genetika gera, tai jums patyrimų nereikia ir jūs puikiai patys iš savęs atrodysite. Jeigu jūs esate prastos genetikos, jums niekas nepadės, tai čia laida skirta vidutinybėm. Dėkui. Tadai, tai toks gan grubus išsireiškimas. Iš kitos pusės jisai iš tiesų labai labai teisingas yra sportininkam, kurie turi labai gerą genetiką. Net jeigu yra treniruojasi atlikinėdami kažkokias laidas, arba nepakankamai pavalgo, per daug pavalgo ir panašiai, vis tiek jų rezultatai bus geresni negu daugumo žmonių. Jeigu žmogus turi labai prastą genetiką arba labai prastą sveikatą, tai irgi yra teisybė, kad tai jam menkai padės, yra tie patyrimai, kuriuos aš dalinu. Iš kitos pusės tadai yra tokių genetiškai labai apdovanotų žmonių arba labai smarkiai neapdovanotų yra vienetai. Todėl, kai jūs rašote, kad aš kalbu tiems, kurie yra vidutiniai ir aš esu jų tarpe, tai yra mūsų tų vidutinių yra absoliuti dauguma. Todėl iš esmės tada ta informacija yra dauguma ir tokiu atveju aš tą informaciją, tiesą sakant, pataikau. Aurelijus, klausimas būtų toks, sportė jau esu apie... Laukit, aš pamatysiu greitai pasakymis permesti, ar nesikartoja vėl klausimai. Man atrodo, kad čia kažkas kartojasi ir aš tiesiog einu toliau. Kurioje salėje dirbate treneriu? Aš nedirbu treneriu Airidas, klausiu, ne vienoje salėje. Tai yra, nedirbu kapitalinis darbuotojas. Treniruotės vietu šiuo metu Vies Fitness sporto klube, kuris yra Trasa klientams Oslo prekybos centre ir Muscle Makers klube, kuris yra Karoliniškėse, Maciulevičiaus gatvė 51. Ir nuo rugsėjo taip pat būsiu naujame bodžime Lakūnų gatvėje. Karolis, ką manai apie APA-LAUA arba push-pull tipo programas? Karolį, apie tai kalbėjau, man atrodo, praėjusį kartą. Tai yra push-pull, tai yra, kai raumenys skirstomi pagal tai, ar jie spaudžia ar traukia. Nespaudžiantys raumenys tai yra krūtinė. Ir jį tada spaudžiantis raumuo krūtinė, priekinė pečių dalis ir tricepsas, arba kitaip galima pasakyti, kad krūtinė yra spaudžiantis ir jam tada sustoja priekinė pečių dalis ir tricepsai. Traukiantis raumenys yra nugara, trapecija ir jam tada sustoja galinė delta ir bicepsai. Tai yra vienas iš klasikinių programų variantų, kada raumenys skirstomi pagal šį kriterijų, ar jie spaudžia, ar jie traukia. Ir tos klasikinius variantus naudoja tokie klasikiniai sportininkai kaip Lee Haney 8 kartus misteris Olimpija. Ir Kevin Levroni, kuris nėra misteris Olimpija, bet kuris buvo, suskaičiuosiu, 92, 5, 2000 ir 2002, 4 kartus antras misteris Olimpija konkurse. Ir dabar jisai grįžti treniruotis. Tik tai apie šitą programų variantą, apie šitą raumenų splitą labai labai mažai žmonių žino. Ir atsimenu, kai anksčiau dirbau Kilo projekte, kuriame dabar jau gerą pusmetį nedirbau, bet būdavo žmonių, kuriems sudarydavau
treniruočio programą pagal šitą variantą ir jie man tada sakydavo, ką tu nusišneki, ką tu čia padarei, aš niekur nemačiau tokios programos. Tokios split reikalas yra tas, kad man būdavo apmaudu, kad žmonės iš tiesų mokosi arba skaito kažkokią informaciją ar bando pamatyti informaciją, ją pagauti iš kokių nors slavikų arba įgūrių, kur nors kačialkose, bet ne iš tokių sportininkų, kurie yra pasaulinio garso įžymybės, kaip Ligeinė arba Kevin Levronė. Tai yra prieš priėmant kažkokius sprendimus arba kažką vertinant, iš tiesų reikia tada pasidomėti, ar yra tokia programa, kas ją naudoja, kokius rezultatus jinai gali atnešti. Tai iš tiesų labai geras programos variantas. Gerai, tada visus klausimus, kurie buvo po pačiu pirmu mano postu, aš atsakiau, dabar tada keliauju toliau, žiūriu, ką mes dar turėsime, kokių įdomių galbūt klausimų. Va čia yra dar keletą klausimų. Va, geras klausimas. Rimvydas klausia. Norėjau paklausti, kokiais atvejais tikslinga treniruotę pradėti nuo izoliacinių pratimų ir atvirkščiai. Pirmiausia, mano manimu ir giliu įsitikinimu, kojas verta pradėti arba nuo kojų tiesimų, arba nuo kojų lenkimų. Ir pradėti ne nuo pritupimų arba ne nuo spaudimų kojomis, dėl to, kad pritupimai arba spaudimai kojomis yra bazinis pratimas, bet jeigu pradėte nuo jų pirmų, ir kol keliai nėra gerai apšilę, tada yra didesnė traumų tikimybė. Todėl pagal klasikinės kultūrizmo metodikas tada dažniausiai yra pradama nuo kojų tiesimo arba nuo kojų lenkimo. Tai faktiškai yra izoliacinis pratimas. Toliau seka pritupimai arba spaudimas kojomis. Taip pat pabrėžiu, kad tarkime, trikovininkai daro atvirkščiai, bet trikovininkų tikslas yra raumenų jėga didesnė, nors šią atveju čia nesvarbu. Iš viso trikovė lyginant su kultūrizmu yra toks pavojingesnis sportas, traumų tikimybė yra didesnė. Trikovininkai bet kurioje atveju pradeda nuo bazinio pratimo, bet nors jie prieš tai irgi apšilinė ir dedasi kelių apsaugos tam, kad tą temperatūrą kelių sąnario aukštesnė laikytų, bet tai vėlgi nėra taip saugu, kaip pradėti likinėti nuo izoliacinių pratimų. Toliau, kiti kokie atvejai, kada verta pradėti nuo izoliacinių pratimų. Verta pradėti, jeigu jūs esate sportininkas su dideliu treniruočių stažu ir didelė raumenų mase jau, ir esate vyresnio amžiaus ir treniruotis ir pradėti nuo bazinių pratimų ir kelti didesnius svorius, yra pavojinga dėl jau didesnės traumos tikimybės. Tada verta pradėti, tarkime, krūtinę treniruojant nuo kokių nors suvedimų su lynais, ane, arba hantelių suvedimų, arba suvedimų treniruoklyje. Ir tada, kai krūtinė bus jau užsipampavusi ir šiek tiek pavargus, tada pereiti prie spaudimų. Tada spaudimam atlikinėti jums nereiks tokio didelio svorio, bet raumenim tas mažesnis svoris jausis kaip labai sunkus, o sąnariam ir kitiems jungiamiesiams audiniams, kaip ten sausgyslėms, raiščiams, tas svoris nebus didelis ir bus maža traumos tikimybė. Tokiais variantais verta. Tada verta, jeigu... Šitas čia vadinamas prigzošin arba pridvarytelinė utomlenija, rusiškai tai yra tas metodas, kuris naudojamas, jeigu, sakykime, kažkokia raumenų grupė atsilieka ir sunkiai auga. Tai yra iš pradžių įdaromas, bandoma daryti izoliacinį pratimą, po to bazinį pratimą. Yra dar toks variantas. Tai būtų man trys situacijos, kada verta pradėti nuo izoliacinių. Gerai, tada... Įtreniruojant deltas, bazinis pratimai su štanga, nejaučiu deltų, deltos tai yra pečiai, o pratimai su gumomis leidžia pajausti treniruojamą raumenį, kaip elgtis, ar gumos gali lygiagrečiai pakeisti štangą hantelius. Kai treniruojate su gumomis, aš nežinau, kokius pratimus darote, bet kad apskritai kalbant, darbas su mažesniais svoriais, tokius būtent pečius, blauzdas, netgi rankas irgi leidžia pajausti geriau negu darbas su didesniais svoriais. Ir jeigu jūsų tikslas yra raumenų apimtis didesnė, tada geriau dirbkite su mažesniais svoriais ir pavyzdžiui naudokite hantelius arba gumas, negu jaučiate tai geriau negu treniruodamasi su štanga. Bet vėlgi čia yra sąlygiška, turi būti
dirbant su komis, arba ten treniruokliais, arba dar su kažkuo, su linijais, tarkime, turi būti pakankamai didelis pasipriešinimas tam, kad simuliuotumėte augimą. Jeigu tik tai jausite raumenį, bet pasipriešinimas bus mažas, augimo vėlgi nebus. Tai reikia tokį tada aukso vidriuką surasti. Jeigu su štangai nejaučiate, apsirtai, jeigu atliekate kažkokį pratimą konkrečiai raumenų grupiai ir to pratimo atlikimo metu to raumens nejaučiate, tada keiskite pratimą arba bent jau mažinkite svorį. Gali būti, kad arba pratimas netinkamas, arba svoris per didelis. Ir kai svoris yra per didelis, yra labai sunku pajausti treniruojamą raumenį dėl to, kad pasijunginėja daug kitų raumenų, aplinkinių raumenų, kurie veikia smarkiai kaip pagalbiniai raumenys ir atima dalį krūvio nuo pagrindinio to raumens, kurį norite treniruoti, nuo tikslinės raumenų grupės, dėl to sunku ją pajausti. Sumažinus svorį paprastai tas jausmas treniruojamo raumens būna daug tikslesnis ir tada pratimo atlikimas būna efektyvesnis. Ok. Emilijaus klausimas, jisai sako, kad kai kalbu apie programas, labiausiai akcentuoju splitus. Taip, nes klausimų daugiausia apie splitus. Ką galvojate apie full body tipo programas? Aba formatu, kai dėmesys kreipiamas beveik į vien bazinius pratimus. Ypač jeigu turime galvoje žmogus su nedideliu treniruočių stažu ir dar neišvystytų kūnų. Galbūt tai geras būdas paruošti kūną prieimui prie splitų. Ačiū. Emilijau, labai geras klausimas ir jūs absoliučiai teisus esate. Jei žmogus turi ilgesnį treniruočių stažą, tada jis jau dirba pagal splitą. Splitas tai yra skaidyta treniruočių programa, kuomet vienos treniruotės metu treniruojamas ne vienas kūnas, bet kelios raumenų grupės. Gali būti splitai 2 dienų, 3, 4 ir 5 ir kai kuriais atvejais 6. Bet jau retais atvejais 7 faktiškai niekas nesitreniruoja ir nenaudoja. 2 dienų splitas, kai kūnas skaidomas į 2 dalis, dažniausiai tai būna viršutinė ar apatinė, 3 dienų splitas, kai 3 dalis, 4 į 4 ir taip toliau. Full body programa tai yra treniruočių programa, kuomet vienos treniruotės metu treniruojamas visas kūnas, tai yra visos raumenų grupės, arba bent jau treniruojamos didžiosios raumenų grupės, ir atliekam pratimus didžiosios raumenų grupėms, kaip netiesiogiai apkraunami ir kiti raumenys, tai yra pagalbinės raumenų grupės mažosios, tai yra bicepsai, tricepsai, brachialis ir pečiai, priekinė, vidurinė ir galinė deltos. Ir Emilijau, jūs esate visiškai teisus, jeigu žmogus yra naujokas arba turi labai mažai laiko treniruotis, tai yra gali treniruotis tai kelis kartus per savaitę, jam iš tiesų prasminga dirbti pagal full body programą, kuomet treniruojama per vieną treniruotę visus raumenų grupės ir daromos kelios tokios treniruotės per savaitę. Ir taip, dirbant pagal full body programą, optimaliausia būtų dirbti ir atlikinėti kuo daugiau bazinių pratimų, nes baziniai pratimai, kaip žinome, daugiausia jungia raumenų grupių. Todėl atlikinėdami netgi tik tai kelis bazinius pratimus, jūs iš esmės galite treniruoti visą kūną. Baziniai pratimai patys pagrindiniai yra mirties trauka, pritupimai su štanga ant pečių, štangos spaudimas gulint, štangos spaudimas stovint arba sėdint. Nuo pečių į viršų prisraukimai štangos trauka prie pilvo pasilengus. Čia būtų tokie jau patys baziškiausi baziniai pratimai. Arnas, norėjau pasiklausyti, kaip pasirinkti svorius atliekant serijas. 4x6 rašo. Svoriai, bla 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 bla. Gerai, dėl svorių pasirinkimo, jeigu jūsų tikslas yra didinti raumenų apimtis, turite galvoti ne taip smarkiai apie svorius, apie svorį ir pakartojimų skaičius, tai yra tarpusavį labai susiję dalykai. Tai yra, turite pasirinkti tokį svorį, su kuriuo galėtumėte atlikti nuo 8 iki 12 pakartojimų viršutiniai kūno daliai ir nuo 10 iki 20 apatiniai kūno daliai, tai yra kojoms. Koks tai bus svoris kiekvieno atveju, kiekvieno pratimo atveju, kiekvieno žmogaus atveju, netgi kiekvienos treniruotės atveju gali skirtis. Jeigu treniruojate jėgą, jums reikia didesnio svorio ir mažesnio pakartojimų skaičiaus, tai faktiškai nuo 6 į apačią. Bet nereiktų daryti greičiausia mažiau negu 2 pakartojimų. Traumos tikimybė tiesiog labai didelė.
Aš vėlgi tada praleidžiu klausimus, kurie kartojasi. Ką manote apie lauko treniruoklius, tos, kurie viešose vietose pristatyti, ar teko išmėginti? Tai teko išmėginti tokiam taip jau pramogos dėliai kažkokį vieną video. Filmavau, kai turėjau, man to atrodo, video blogą LNK GO puslapyje. Na, jie tokie skirti. Čia dabar man išsireikšti, kad nenuskambėtų nepagarbiai. Iš tiesų, pensinio amžiaus žmonėms jie yra labai geri. Jaunam žmogui nėra ką ant jų veikti. Tai yra, jokių rezultatų tikėtis negalima. Kažkada sugavęs laišką, kai, man atrodo, jau mergina, maždaug mano amžiaus jauna dar mergina prašė sudaryti programą į antologo treniruoklių. Ir tai nėra rimta. Tai geriau negu nieko, bet tai nėra rimta žmogui, kuris jaunas ir sveikas yra dar. Čia yra viena moteris klausė, kad jį balandžio mėnesį buvo atlikta dešiniojo peties sąnario operacija. Šiuo metu grįžo prie rankų ir pečių treniruočių, veidrodėje mato, jog dešiniojo peties pusės yra praradusi raumenį, netreniruotas raumuo sunyko. Teisingai, vyko raumens atrofija, tai normalu. Gal galėtumėte patarti, kokius pratimus atlikti, kurie pakeltų raumenį ir neatrodyčiau kreivai ties pečiais? Ačiū. Jana, žiūrėkite, jums reikia atlikinėti visus pratimus, kuriuos atlikinėjote iki tol, jeigu jau nejaučiate skausmo, jeigu petys gali normaliai funkcionuoti. Jeigu jaučiate skausmą, tuos pratimus, kurie sukelia skausmą, tų pratimų, kurie laiką neatlikinėkite iki tol, kol petys visiškai užgis. Čia pirmas dalykas. Kitas yra dalykas, kuris yra labai svarbus. Tiesiog atlikinėkite tuos pratimus, kuriuos atlikinėjote anksčiau, bet kiek įmanoma, atlikinėkite pratimų tokias variacijas, kad abidvi rankos, kai treniruoti viršutinę kūno dalį, ar tai būtų krūtinė, ar nugara, ar pečiai, ar bicepsai, tricepsai, dirbtų nepriklausomai. Tai yra, stengitės kuo mažiau dirbti, tarkime, tam, kad ilgai negalvot, pasakysiu, štangos spaudimas gulinta, ne? Dėl to, kad sveika ranka, kuri nebuvo operuota, jinai stipresnė, jinai kels didesnę svorio dalį, silpnesnė, kels visada mažesnė. Dirbkite daugiau su antriais arba tais treniruokliais, kuriuose, su kuriais dirbant, abidvi pusės dirba nepriklausomai, ne? Kai yra, tarkime, tie treniruokliai, ant kurių dedami blinai, ir viena ir kita pusė dirba nepriklausomai, taip. Ir tada svorius pasirinkinėkite pagal tą ranką, jums buvo atlikta dešinio peties operacija, pagal dešinę ranką, dešinė ranka silpnesnė, ir svorius ir krūvį pasirinkite pagal ją, kad dešinė patemptų. Kairiai bus per lengva, bet kairė tegul neskuba, tegul palaukia, kol dešinė ją prisivis. Ir tokiu būdu tai išsilygins. Tam paprasčiausiai vis tiek reikės laiko. Jeigu raumuo kurį laiką buvo nenaudojamas, atrofavosi, jo apimtis ir jėga sumažėjo, tai normalus dalykas. Tai bet kuriais atvejais taip atsitinka, atsimenu, man paauglystėje buvo lūžęs kažkuris vienas iš tų dilbio kaulų, aš nežinau net į kuris. Ir mano ranka buvo sugipsuota ir nuėmus gipsą, dilbis buvo labai labai plonas. Tai yra natūralu ir vėliau aš nieko ypatingo, nieko išskirtinio nedariau, bet sportuojant, būnant aktyviam, tada ranka gauna krūvį ir tie raumenys atstato į prieš tai buvusią formą ir atgauna prieš tai buvusią jėgą. Čia man pro atvirą langą jau kažkokių vabzdžių priskrido, naktinių drugių. Gerai, laikas baigėsi ir dar galbūt vieną klausimą atsakysiu. Čia diskusijos prasidėjo. Na, žinot, atvirai pasakysiu, kažkaip iš tiesų, kiek žiūriu, bandau permest akimis, manau, kad daug klausimų kartojasi. Tai tada greičiausia šitoje vietoje šitą transliaciją baigiu, atleiskit tie, kurių klausimų neatsakiau. Aš tą pabandysiu kažkaip pasirinkti arba iš naujo paskelbti, kad, nes vėlgi dabar gaunasi, kad vienus klausimus, dalis jūsų klausimus parašėte po vienu postu, dalis po kitu, ir man iš tiesų techniškai gan sudėtinga juos atsirinkinėti. Galbūt po kažkiek laiko, po kelių dienų aš pailsėsiu, pasižiūrėsiu, kada rasiu laiko, vėl paskelbsiu laiką, kada darysime mūsų tą susėdimą, susirinkimą ir klausimų atsakinėjimą, paskelbsiu temą.
Ir jūs iš naujo man tada po ją vėl tvarkingai savo klausimus parašysite ir tokiu būdu mums tiesiog bus techniškai paprasčiau tai daryti. Dabar gerai, ačiū, kad žiūrėjote, labanakt.